kad atėjau jau pas Markauskų, tai aš ir pastyravau. Sakau, teta, sakau, tai kurgi pas tų Markauskų upelai, kad straukai rodys? Nugi, sako, jūs jau rodys. Sako, va, tom pusė upelais buvo jų pircis, labai lieptas iškeltas, tokius storas medis, sako, dziedo buvo iškapotas, vanduo ir nuo to liepto te apkrito, sako, gražai. Nu ir sako, kabainica palei šitų va jau per kitų kraštėlį prieš tų pircį. Ir sako, jau saulai nuslaidus, tai sako, tom pircin ir šūkauna, ir verkia, ir gieda. Sako, sustoja, visi klauso. O paskui sako, ką pradeda liepto kults. Tai sako, raganos kultuvėm audėklus visokius. Ant to liepto kula ir kula ir kula ir kula. Nu ir sako, visi straukai raudos ir straukai rodės. Ir labai visi bijojo tie, cik saulai nuslaiza ir jau niekas neina. Sako, straukai raudos upelai. Va ir man, beganant arklį rozų, išgirdau, pasakoja Nezaikos Dziedulio bobulais pasakytų straukų. O straukų būdavo. Voverės kampan, tik kur Kalėdzinų dar pieva, kadaise buvo labai didelis, senas, baisus gūdus miškas. Rozų tas Dziedulis nuvedė arklį, palaido, suskūrė ugnelį ir sėdzi pas laužų. Žiūro, ateina kokis tai ponaicis, su skrybėlaitė, su šlipsu, su galnitoru ir prie laužo priėjo. Šildosi, ar galima. Klausia, kap tavo vardas pas tų Dziedulį. Aš, o pavardė pats. Nu ir gerai, dar tas Dziedulis žiūro, kad to ponaico ne batai, ne kojų, o kanopus arklio. Jau jam parūpo paėmė jį straukas. Jau sane geras ledokas kokis. Kap tik jis atsitupė prisidegt cigaretės, žiūro, kad pas jį net plaucai, kepenį širdis matos, visi viduriai. Dar kas jam darys, kap atsikarastos, jau bus blogai. Tai ką pristaikė momentų, jis paėmė nedaugulį ir jam kyščin krūcinį ant plaucus. Ir sureikė niemu balsu. Drevėn, tai voverės kampano man pusėn drevėsena yra, paklausė, kas tau? Aš pats. Nu, kad tu pats, tai tuščia tavy. Pasakė, aš pats, kas įsu. O tas žmogus jau aš pats buvo. Ir tik tais pakilo vėjas, audra, ir tas velniukas ponaicis pakilo ir dingo. Tas žmogus suprato, kad tai buvo jau ne žmogus, o velnias. Mano tėvukas porino, o jam dar dėdukas porino. Kad baidavo seniau ir dar ir mes eidavo, bet anksčiau gudo šalin šienauti. Ir prie Vyžų kalnų draviai buvo, nu dabar per karo metus tai nudegė, jau dabar ne. O buvo tom draviai. Ir reikia paina šienauti, tai ton buoksai tokie, nadželas buvo, tai tik balbatuoja liežuvį raudonų kašiškeši ir balbatuoja. Tai nuveina šienavį, taigi šienauna kelias dienas, kaželai prisidėjai tai valgyti ir panašiai. Nu paskui pareidami vis tiek tai balbatuoja. Ir raudonų liežuvį iškėsi, tai balbatuoja. Nu tai vyrai suveja jau prie bažnyčios ir sako, kas tai galite būti, sako, straukai kokie rodos, kas tai gali būti. Nu sako, velnės, kasgi galite būti. Nuo dzielant sėdė. Aha, nuo dzielant ten sėdė. Nu tai sako, Stasiuko Petro, tėvas, su ūsais buvo, senas žmogus. Sako, o mano dėdas buvo, jau skaitė geras paliaunikas. Tai sako, paprašykit, reiškia, Markausko Antano, geras paliaunikas, turi muškietų, tik reikia kur suieškoti sidabrinį guzikų. Ir indėti aušinį tų sidabrinį guzikų ir papilnioti ir gerai ten liežuvin šauti. Nu, jei paprašė mano dėdas nuvėjęs už žėglių atsistojo. Ir jau kaip tik pradėjo balbatuoti tų liežuvį raudonų iškešęs, tai jis pridėjęs, bračiau, buvo dar pistonauka tokia. Dar per galų į parakų pildavo ir pakolomą, ton muškietom pakolomų užgrūsdavo. Jis pridėjęs pristaikė, bum! Tik tai. Tai liežuvin ir nuo to rodo ir neįti balbatau, nei nieko. Pataikė ir sako, velnio būta. Paskui draugavo pora tokia. Bernas numirė, griaustas bernas numirė. Ir jau kažkiek laiko jau su jaunimu eina ant šokių ir pro kapenynų.
Ir atsigrįžo ir sako, Jonulė, einam, tai nor pašauksim abudu. Jis jau buvo draugas smagu. Jos jau bernas buvo, draugauja jie abudu. Bet jį pasėjai ir atsigrįžta, nu kad kas eina iš pastos. Šaukis jau nebėra. Eina ir tai ant šaukių, jie negalvo, nieko nešaukdina atsigyvo. O pas jos tėtuką pirmą, taigi šaukiai nebuvo saliulė, kur merga, kur kas nešauka. Jis jos niekur net laidė, tai jie prieš sako, tėta, jau čia negera macas. Niekur jis manį net laidė. Tai sako, tu pažiūrėk, ar jis su dviepšniu išlaim ar su vienu. Dėvėk ir sako, su vienu tėta, sako, stograi tavo ant stalo, jį užra žančių ratų, aprėžiūrą žančių ir dingo. Tai anksčiau, tai rinkos tons tada lon jaunimas, muzika graino ir ti šaukiai buvo. Tai bulai vis sakydavo. Tai sako, vaikelė, jau kap sutemsta, sako, tai kap reina bernų, o jau gražus, o dideli, o su kepelišais, o sako, merga šauk dzina, o mergos nukaista viso šlapiaus. Sako, šoks, jau dzaugės mergos, kap sugaidys užgėdojo, ir visi prapuola. Ir nei vieno berno neliečia to gražaus. O mergom taigi visai šisai svarbu šviežas. No, gražus. o sako, gražus. Tai bulai sako, vaikeliai, o kokie giti velniai? Sako, kad reipas kara. Tai sako, jų dangų nepriima. Tai sako, tie velniai yra tai ant šokių.